Šį penktadienį, vasario 3, Tauragės rajono savivaldybėje įvyko Seimo nario Romualdo Vaitkaus inicijuotas susitikimas su aplinkos apsaugos ministru Simonu Gentvilu. Ministras atsakė į tarybos narių, bendruomenės, žvejų ir medžiotojų klubo atstovų klausimus ir patikino, kad Balskų užtvanka nebus griaunama. Po ministro žodžių salėje pasigirdo plojimai. Iš kur kilo šie gandai ir kodėl buvo taip svarbu paties aplinkos apsaugos ministro Simono Gentvilo paneigimas dėl Balskų užtvankos demontavimo? Gerbiamas Seimo nary, kodėl manėte, jog reikėtų šios diskusijos, kodėl pakvietėte tokius atsakingus asmenis ir kodėl inicijavote šį renginį? Labadiena, tai diskusijos reikia todėl, kadangi visuomenėje aidė tokia žinutė, kad bus griaunama Balskų užtvanka ir yra klaidinga informacija, tai būtent, kad šitą nuomonę ir šitą žinę paneigti, stengiausi padaryti diskusiją su ministru Tauragėje. Kadangi daug žinių, ne tik tais Tauragės krašte, Šilalės pusėje, taip pat, kad šita užtvanka bus griaunama. Jūs vienam komentare įvardijot netgi žinių skleidėją, gandų skleidėją, tai Remigijus Žemaitaitis. Ar turit pagristų patvirtinimų, jog tai iš tiesų iš politiko lūpų? Taip, jis yra ir posėdžių plenariniai salėje pasakęs šitą dalyką ir man yra taip pat kalbėjęs ir didžiausiai tikriausiai įtaka ir ta tokia neteisinga žinia jisai skleidžia būtent Šilalės pajūrio krašte, ten kur yra ir mano rinkiminė apygardos dalis ir iš tikrųjų žinau, kad žmonės sako, Remigius kalba, kad bus griaunama užtvanka. Tai ir jam kažkada ir rašiau, ir asmeniškai, ta prasme, bet jisai to neneigia, ta prasme, jisai sako, kad taip, ministras tą sakė, ir bus griaunama. Ne, užtvanka nebus griaunama, kad reikia ją prižiūrėti, tai yra atsakinga hidroenergetika užtvankos dabar, kuri yra išsinomavusi. Tai būtent priežiūros reikalai, čia yra kitas svarbus dalykas, tą reikia būtinai daryti. Tai šiandieną bus ir hidroenergetikos vadovas, tai manau, jisai tą pasakys. Romualdas Vaitkus susirinkime tikėjusi išgirsti ir Balskų užtvanką išsinomavusios bendrovės hidroenergetiką atsakymus dėl užtvankos priežiūros. Iš hidroenergetikos tai ypatingai svarbu užtvankos priežiūra, kadangi jisai yra naudos gavėjas iš, sakykime, valstybinio turto ir gaunamos elektros, tai jisai turi atitinkamai ir prižiūrėti užtvanką, tai kadangi su savivaldybė, kiek aš žinau, ne kartą buvo ir netgi teismuose dėl nuomos laikų nemokamų mokesčių ir panašiai. Tai jam klausimų šiandien, aš manau, taip pat bus nemažai. Ir būtent atsakingas asmuo yra hidroenergetika. Daryti užtvankos priežiūrą labai svarbu ir nėra taip sudėtinga. Vakar taip pat kalbėjau su keletu verslininkų, kurie netgi galėtų tą priežiūrą daryti, taip kad tikrai manau, kad šiandieną bus atsakymai pateikti. Ministras sakė, kad bendrovė hidroenergija turys šiokių tokių elektrinės priežiūros klausimų. Prisiminta, kad Tauragės rajono savivaldybė ir bendrovė turėjo ginčių teismuose. Hidroenergijos vadovas Mantas Jankauskas ragina politikus pamiršti teismus, nes jų duris buvo užvertos dar 2014 metais. Man tai turbūt pajutote šiek tiek konfliktuojančias pusės tarp aplinkos apsaugos ir hidroelektrinės verslo. Tikėjomės didesnio konflikto. Šiek tiek buvo, atrodo, didesnis nusistatymas, nes mes iš visuomenės tikrai gavom daug klausimų, ar tikrai čia bus griaunama, ir tie klausimai vien tik tai ir kilo iš ministro pasisakymų. Šiandien išgirdom tokį paneigimą, tai šiek tiek nudžiugom, žiūrėsim, kaip toliau ministras laikysi savo žodžiu. Vadinas, klausimų buvo ir jums, jūs nebuvot garantuoti dėl Balskų užtvankos nuvertimo? Mes taip nebuvom garantuoti, dėl to mes sekėm tą situaciją, dalyvavom komiteto posėdžiuose, kuriuose nelabai buvo klausimo hidroenergetikų. Tai tų klausimų buvo, labai daug klausimų,
Taip pat dar ir liko su žuvi tokiu, bet tikiuosi, kad komunikuosim su ministerija ir bandysim išspręstus klausimus. Dar vienas aistras kurstantis klausimas yra dėl Balskų užtvankoje iki 2026 metų turimo įrengti žuvitakio. Tauragės rajono savivaldybės kaimo reikalų specialistė Ramutė Noreikienė teigia, kad šiuo metu Balskų užtvanka nėra tinkama įrengti žuvitakį, o salėje susirinkę žvėjai nusišypsojo. Esą žuvis vis tiek net įrengų žuvitakį užtvankos nepasieks. Problemos slypi Kuršių Marių ekosistemoj. Mantas Jankauskas antrina žvejams. Ministras toliau laikėsi tos pozicijos, tarsi tas žuvitakis reikalingas. Mūsų pozicija, kad galbūt tos pinigus taip pat būtų tikslingai investuoti į kitas vietas, tai čia nebūtinai, ką pasisakė kiti pašnekovai, kad ten keliai, dar kažkas, bet tas pats žuvinimas turbūt irgi spręstų problemą. Tai mes, kiek paminam, 2002-2003 metais buvo tos pačios ministerijos sprendimas, kad žuvitakis nedarys naudos. Tai grįžti po 20 km prie to pačio klausimo ir bandyti įrengti tai, kas neveiks. Juolab, kaip pasisakė lašišą žvejojantys žvejai, kad tos lašišos net nedakeliauja iki Balskų užtvankos. Tai apie žuvų užkilimą į viršų kažkokių lašišų, tai čia turbūt tuščios kalbos. Dėl Balskų hidroelektrinės naudingumo abejoja ir Tauragės rajono meras Dovydas Kaminskas. Viename komentare socialinėme tinkle meras paminėjo, jog hidroelektrinė žaloja gamtą, nuolat keisdama jūros upės lygį žemų. Gamta žaloja stipriai, o elektros gamina labai mažai, rašė miesto vadovas. Taip, matome ir vakarykštį pasisakymą mero komentaruose ir apie mažą gamybą, nežinau, čia toksai salginis dalykas, kas vienam maža, kitam yra didelė. Taip ir apie šitą kenkimą, nežinau, kaip meras nustatė tą kenkimą, kokiais metodais, kaip ir ministras patvirtino, ką aš ir pats norėjau iš ministro išgirsti informaciją, ar Balskų hidroelektrinė yra bausta nors kartą, tai tiesiog ne tik Balskų, bet ir mes eksploatuojam 4 hidroelektrinės, nei vienoje nėra užfiksuota pažeidimo. Taip ir tas prieš metus įvykęs vasarą, tas pranešimas, kur čia visuomenė sukilo ir kad čia tas įvyko pažeidimas, buvo aiškiai aplinkos inspekcijos tikrinančių pareigūnų nustatyta, kad pažeidimo nebuvo, kad vandens debitas užtikrinamas ir upėje vanduo nebuvo nukritęs žemiau leistinų normų. Gamtosaugos klausimai, sako hidroenergijos direktorius, buvo išspręsti jau 2015 metais. Su tos problemos neturim nuo 2015 metų, kuomet buvo įrengta dar viena turbina, kuri užtikrina gamtosauginio debeto praleidimą į žemupį. Nuo to laiko nebuvo, mes neturėjom nieko, nei vieno nusiskundimo, aplinkosauga gyrė už šitą sprendimą, Pagramenčio regioninis parkas taip pat gyrė už šitą sprendimą, visai buvo palaikomas pastovus vandens lygis žemupyje. Didžiosios turbinos įsijungia potvinių metu. Potvinių metu tas vandens svyravimas, mes patys jį pajuntam, kad jisai kinta ir pusmetrį, bet kinta aukštupį, pajūrio matuoklės rodo dar iki mūsų elektrinės atėjimo, tai kaip pasakyti, tai gamta sąlygoja šitos dalykus, tai mes jų įtakot negalim, tai jeigu per tos potvinius mes dirbam su didelėm turbinom, su mažaja turbina, kuris skirta gamtosauginiam debitui užtikrinti, mes dirbam vasarą, kad nepajustų nei miestas, nei gyventojai tų pulsacijų. Taip nutinka visko, kad turbinos sustoja, galbūt kažkoks neplaninis remontas iškyla trumpam, bet tai yra technika. Mes tada stengiamės užtikrinti gamtosauginio debito praleidimą, kas yra pas mūsų užfiksuota tvenkinio naudojimo taisyklėse. Ir nei kad to nesam to pažeidę, nes mes esam tikrinami, turim fiksuoti automatiniam matokliam, patikinėti aktus aplinkosaugai, tai kol kas nusiskundimų negirdėjom iš jų. Mantas Jankauskas seniai susitaikė su tuo, kad neįmanoma, jog visi būtų dėl hidroelektrinės patenkinti. Čia visų pusių nebus patenkintų visą laiką, čia natūralu, tu prasme, bus žvėjai, bus gyventojai nepatenkinti, bet manau, tikrai stengiamės viską padaryti, kad visos pusės būtų laimingos. Taip pat ir turėjom klausimų pasibaigus šitam pasitarimui iš gyventojų. Šiek tiek atrodo, pajutom ir net palaikymą šitoje vietoje. Aplinkos ministrui klausimų turėjo ir Tauragės medžiotojų ir žvėjų draugijos narys Egidijus. Turėjot labai daug klausimų ministrui ir gan argumentuotų. Kaip kilo šie klausimai? Tie klausimai yra iš tikrųjų kilę iš gyvenimo, iš patirties, stebint, sakykim, visą aplinkosauginę veiklą, kuri yra vykdoma Lietuvos, sakykim, mastu. Ir tikrai yra jinai, galima sakyti, nu, tik tai galbūt patenkinamai.
kaip sakant, būsenoje ir tikrai norėtųsi geresnio ir aplinkos apsaugos ministerijos, sakykime, darbo, aplinkos departamentų darbo ir panašiai. Egidijus sako, kad Tauragės gyvosios gamtos inspektoriai galėtų pasistengti dirbti efektyviau. Yra tikrai žmonių, kurie atsidavę yra dirba ir tikrai galima pasiekti tikrai geresnių rezultatų. Tai žiūrint, kas liečia, sakykime, Tauragės mūsų inspektorius, tai tikrai norėtųsi tikrai geresnio darbo. Ar dėl Balskų užtvankos gauti atsakymai, ar vis tik tai nelabai, irgi paliko klausimų? Kaip... Iš tikrųjų, tų klausimų yra, nutikėkimės, kad ta užtvanka tikrai nuostabus kampelis, jisai išliks dar galbūt tikrai ilgam ir, sakykime, ir norėtųsi galbūt, sakykime, kad pagerėtų ta visa, sakykime, ichtiofaunos, visa būklė toje pačioje jūros upėje, kad, sakykime, ir tų lašišų, ir tų pačių žiobrių padaugėtų nėgių ir visa kita. Tai viskas priklausys nuo to, kaip susidėlios, sakykime, ta visa aplinkosauginė veikla ir susijusi su mūsų Kuršių Mariom. Žvejų ir medžiotojų draugijos narys aplinkos ministerija kritikuoja dėl lėšų paskirstimo. Didieji miestai gauna liūto dalį, o regionai užmirštami. Be abejo, tai pati pirma, sakykime, banga, kada buvo kelti žvejo mėgėjų bilietų klausimai, sakykime, tai viskas tvarkoja, sakykime, buvo surinkta ten gerokai virš milijono dar, sakykime, litų, kada buvo, tai ką mes pastebėjom, tai, sakykime, iš to ten nei dešimtadalio pinigų nenukeliavo, sakykime, žuvivaisai ir visai kitam, o nuvažiavo aplinkos apsaugos departamentų, sakykime, materialiniai bazai gerinti. Nu, argumentuojant, kad tai, sakykime, per kelis metus, sakykime, atnaujino jie ten tos parkus, kažkiek tai inspektorių, sakykime, amunicijos, o tik tai mažoji dalis nukeliavo, sakykime, tam tiesioginiam, sakykime, žuvies ten išteklių gausinimo ir visa kita. Tai ir dabar tas, sakykime, ministro atsakymas, kad mokėti kompensacijas iš to, ką suneša žvejai mėgėjai, manau, kad tai tikrai yra žema. Tačiau susitikimu su ministru liko patenkinta Didkiemio seniūnijos seniūnė. Buvo Didkiemyje neramumų dėl Balskų užtvankos? Taip. Kokie pagrindiniai klausimai buvo kilę žmonėm? Tai pirmiausiai, ar užtvanka bus griaunama ar ne. Ir, tai pagrindinis klausimas. Kaip manot, kas suklaidino žmonės, nes buvo kurį laiką jau teigiama, kad Balskų užtvanka nebus judinama, bet kodėl šitie gandai įsigalėjo? Aš manau, kad pirmiausia, tai visi išgirdom per žiniasklaidos priemonės. Ir buvo pasakyta, kad Balskų užtvanka stovo pirmoje eilėje nugriovime. Taip buvo ištransliuota žiniasklaidos, paskui įvairiai buvo kalbama, tiesiog ir Seimo narys kalbėjo, kad... Apie Remigijų Žemaitaitį? Jisai kaip ir nepasakė taip, kad jis nugriaus tą užtvanką, bet ten dėl žuvių tokių buvo užsiminta. Bet ar... tas nėra mums iš tikrųjų, jis paskutiniu laiku labai aktyvus buvo kaime. Ar gavot visus norimus ir reikalingus atsakymus? Taip, mes labai esam patenkinti ministro atsakymu ir galėsim ramiai gyventi ir toliau planuoti savo gyvenimus, kaip mes gyvensim prie tų Balskų užtvankos, prie jūros upės. O štai žvejų klubo Zumpė prezidentas Laimondas Jakas ir Seimo narys Jonas Gudauskas aiškaus atsakymų dėl žuvitakių rengimo iš aplinkos ministro Simono Gentvilo jaučiasi nesulaukia. Kol kas ramu, o kai iki 2026 reikės pastatyti žuvitakį, turbūt vėl iškils Balskų užtvankos griovimo klausimas, svarsto Laimondas.